yra savotiškas eksperimentas, tai lervos yra imamos įvairaus vystimosi tarpsnio, kad galėtumėm ištirti, kokias lervas paukšteliai labiausiai mėgsta. Lervas yra savyje turi daugiausiai baltyminės medžiagos. Tai yra labai svarbu augančiam organizmui. O maži paukšteliai yra augantis organizmai, tai jiems lervos yra būtinas maistas, kad jie užaugtų. Lervos yra greitai gendantis produktas, gal ne visai gražiai skamba produktas, bet tiesiog, kad paukštis galėtumėm paukštį pamaitinti, nes kaip jums papasakos Kristina, reikalinga tas pastovus toks jų maitinimas ir mes negalėtumėm ištisai imti iš avilio, trukdyti bičių šeimos ir gauti lervų. Tai dėl to jas reikia šaldyti, vėliau atšildyti ir duoti tada tik paukšteliams maitintis. Žmogaus kūnas susideda iš daugybės narių, taip ir bičių šeima susideda, kaip ir žmogaus organizmas iš daugybės narių. Tai viena bitė pavieniai išgyventi negalėtų. Ir bičių šeima, jeigu mes palygintumėm, mes taip paėmėm lervas dabar iš bičių šeimos, tai tas lygiai galėtumėm palyginti su žmogaus, kada jisai tampa donoriu ir duoda kraujo. Jisai gal kuriam laikui pajunta tokį silpnumą savyje, bet ilgainiui organizmas greitai atsistato ir tai nėra padaroma didelė žalos. Tai kaip ir iš bičių šeimos paėmus lervas, bičių šeima vėl sugeba atsistatyti ir pavienių narių žuvimas jos nesunaikina. Prie šito projekto ir man jis labai įdomus pasirodė. Tai iš pradžių galbūt netruputį keistas, kad mes čia naudosim tokią žaliavą paukštelių mitybai. Nes bičių lervų paprastai šitie paukščiai niekada nesimaitina, nes nepatinka į avilį, tiesiog yra per dideli. Bitės kaip ir žmonės supyksta, jeigu prie jų namų kažkas ateina, marširuoja. Tai mes norėdami praminti bites, naudojam dūmus. O dūmai yra naudojami tam, kad tas yra bitėse susiformavęs instinktas nuo senų laikų, kada degdavo miškai, bitės pajusdavo dūmų kvapą ir išgyvendavo tik tos šeimos, kurios sugebėdavo pasprukti. Tai bičių tai yra išsivystęs toks instinktas, kad jom reikia, kada jos pajunta dūmus, prigerti medaus ir stengtis pabėgti. Tai bitės tiesiog jausdamos dūmų kvapą stengiasi pasiruošti. Tai bitininkas taip apsisaugo eidamas prie bičių. Tada bitės tiesiog mažiau gelia.